šūvį paleidžia viena iš Lietuvos kariuomenės 155 mm kalibro panzerhaubicų. Vyksta tarptautinės pratybos ugninis griausmas. Viena iš jų dalių yra šaudimas į taikinius jūroje. Pratybų metu planuojama atlikti 50 šūvių. Šaudoma bus tolia šaudė skeveldrinė amunicija. Štai taip, šalia Klaipėdos esančiame Povilo Plechavičiaus poligone panzerhaubicos iššautas sviedinys už 36 km esantį taikinį Baltijoje pasiekė per 90 sekundžių. Karinių jūrų pajėgų laive yra įsikūrę mūsų priešakiniai stebėtojai, kurie yra išplaukę, išėję į jūrą, įkūrę stebėjimo postą, stebi taikinių rajoną ir būtent jie inicijuoja ugnies uždavinius į pastebėtus taikinius. Šis pajūryje esantis poligonas tokiems šūviams pasirinktas neatsitiktinai. Tik čia kariai gali išbandyti maksimalias panzerhaubicų galimybės. Niekur kitur Lietuvoje jos taip toli šaudyti negali. Galime atlikti šūvius artimus mūsų maksimaliam šūvio nuotoliu. Tai būtent šių pratybų metu šūviai bus atliekami 36 km nuotoliu. Sistema pati mus įgalina atlikti šūvius iki 40 km nuotolio. Šios vokiškos haubicos yra vienos moderniausių serijinių būdų gaminamų haubicų pasaulyje. 56 tonas sverinti milžinė išvysto 60 km per valandą greitį. Tai ypač svarbu mūšio sąlygomis. Savaigės artilerijos ypatybė ir geriausia savybė yra ta, kad mes iškart po šūvio keičiam savo pozicijas. Tuo pačiu sumažinam galimybės aptikti priešiškam pajėgom mūsų tikslės pozicijas ir atsakyti mums atsakomąją ugnį. Pratybose šių ugnies paramos sistemų 5 žmonių įgula šaudimus atlieka dviem būdais – virviniu, kai šūvis atliekamas nebūnant haubicoje, bei tiesioginiu, kai visi yra užėmę savo pozicijas viduje. Gali šaudyti skeveldrinę amuniciją, dūminę amuniciją, apšviečiamąją amuniciją ir vadinamai smartis, tai yra išmaniaja amunicija. Šiuose šaudimuose į jūrą dalyvauja 150 karių ir 60 įvairiausios technikos priemonių.